Šiandien žiniuose. Pirmą kartą pritaikytas insulto gydymo būdas pacientų išgelbėjo gyvybę. Šiaulių medikai tai vadina stebuklu. Specialistai įspėja, kad vasarą reikia saugotis ne tik šienligės, bet net ir saulės ar šalčio sukeliamos alergijos. Šiaulių ir Panevėžio apskrityse siautėja kaimo parduotuvių vagys. Labas vakaras, kaip įprasta tokiu metu žinios. Pirmą kartą Šiaulių apskrities ligoninėje pritaikytas pažangiausias insulto gydymo būdas trombolizė. Jo dėka šiauliečiui pavyko išgelbėti ne tik gyvybę. Pacientas išvengs neįgalumo naštos ir kitų insulto padarinių. Prieš porą dienų Šiaulių apskrities ligoninėje pritaikytas naujas gydymo metodas išgelbėti padėjo insultą patyrusį 45 metų vyrą. Pirmą kartą šioje gydymo įstaigoje taikytas pažangiausias ūmaus išeminio insulto gydymo būdas – trombolizė. Jo imtis ir pasiekti tokios sėkmės medikai sako galėję tik dėl to, kad pacientas savo jėgomis atvyko į ligoninę labai greitai. Trombolizė tai yra, kai pacientas susirga ūmiu išeminiu insultu, ir staigus, reiškia, kraujotakos atstatymas kraujagyslėje, tai yra šiuo metu arterijoje. Ir tas metodas yra tikrai gan pavojingas, kadangi turi, jeigu labai gerai atrinktas pacientas ir taip pasitaiko komplikacijų, o jeigu kažkoks tai punktas netitinka, rizikuoti negalima. Nes tos komplikacijos jau būna negrįžtamos. Šį metodą galima taikyti, kai nuo pirmųjų ligos požymių iki trombolizės pradžios yra praėję vos 3 ar 4 valandos. Pacientui į veną lašinami vaistai ištirdo kraujagyslę užkimšusį krešulį. Taip smegenys išgelbėjamos nuo deguonies bado ir žūties, o žmogus nuo visiško neįgalumo. Šį itin sunkios būklės pacientą buvo ištikusi net klinikinė mirtis, paralyžiuota pusė kūno. Tai, kad vyras jau kalba ir gali judėti, gydytojai vadina tikrus stebuklu. Kai jisai čia taip po mūsų su gyvinimo priemonių, taip stebuklingai per pusę valandos atsigavo, kad pradėjo judinti, atgavo sąmonę ir praktiškai nebeliko jokio deficito, jokių paralyžių ir atsistatė kalba, tai nu, tiesiog kaip sakyti stebuklas. Tai tada, reiškia, dabar jau... Kai turėsim patyrimo. Toks stebuklas medikų teigimu įvyko ko gero tik dėl to, kad pacientas nelaukė, kol atvyks greitoji pagalba, o pats sukaupęs paskutinės jėgas ryžosi automobiliu atvykti į ligoninę. Kalbintas vyras sako, kad šiuo metu jaučiasi gerai. Pirmasis ir kol kas vienintelis pacientas šioje ligoninėje, kuriam pritaikytas pažangus gydymo metodas, šią dieną vadina savo antruoju gimtadieniu. Pradėjo tirpti ir rankos, ir kojos, ir jau dar klausia, koks vardas, kaip pavardė, aš jau viskas, jau nieko negalėjau šnekėti. Jau kaip paskutinioji kažkaip kovojai su, jau griebęs už bet ko. Kažkaip ir lyg tai, jau būdamas toj būsenoj dar kažkaip jis galvoja, lyg tai viskas bus gerai, turėtų būti gerai. Vis tiek atrodo, ligoniai turėtų jau tau padėti. Trombolizės metodas Lietuvoje taikomas vos kelis metus. Sėkmingus atvejus, pasak medikų, šalies gydymo įstaigose būtų galima nesunkiai suskaičiuoti. Šiauliuose stringa gražintinos žemės reikalai. Pasak miesto architektūros ir urbanistikos skyriaus specialistų, šiuos darbus esą vilkina konkursą laimėję Panevėžio projektuotojai. Per 6 mėnesius įsipareigoja atlikti sutartus planavimo darbus, šiai dienai teisėtų savininkus verčia laukti. Mieste vangiai sprendžiami žemės gražinimo klausimai teisėtiems savininkams. Pasak architektūros ir urbanistikos skyriaus specialistų, juos esą vilkina konkursus laimėję projektuotojai. Buvo padarytas konkursas savivaldybės administracijos ir laimėjo UAB PAN projektas, Panevėžio projektuotojai, su kuriais, nežinau, kažkaip sunkiai mums sekasi dirbti, nes jie tiesiog nevykdo sutartinių įsipareigojimų pagal sutartį. Šiai dienai buvo pasiskelbę, kad pristatys koncepciją, netgi neatvyko. Savivaldybės specialistų teigimu Kupiškio gatvėje 3 valstybinės žemės sklypo formavimo kaip gražintino žemės reikalai jau kurį laiką nejuda iš vietos. Didžiausius nepatogumus dėl to patiriantys gyventojai priversti tik kantriai laukti. Reikia spręsti įvažiavimus ir tada bus aiški išmatuota žemės sklypas. Šią dieną net neturime apie ką šnekėti. Savininkas laukia labai ilgus metus iš tikrųjų, nes susitęsiasi greitimybės, nes sutinka duoti važiavimų, pravažiavimų tam tikrose vietose. Tuos dalykus reikia spręsti, jie stovi, nesisprendžia. Pasak architektūros ir urbanistikos skyriaus specialistų, pagal praeitais metais spalį pasirašytą sutartį Panevėžio projektuotojai planavimo darbus įsipareigojo atlikti per 6 mėnesius.
tačiau birželį turėjo būti užbaigti, iki šiol darbai net nepradėti. Įsibėgėjusi vasara rimtų nemalonumų metas alergiškiems žmonėms. Specialistai spėja, kad dabar įvairiausių alergijos sukėlėjų reikia saugotis iki pat vėlyvo rudens. Karštuoju metų laikotarpiu rimtą pavojų sveikatai gali kelti medžiai bei žoliniai augalai, vabzdžiai ir net saulė ar šaltis. Kaip ir kiekvieną vasarą, medikai sulaukia naujos bangos pacientų besiskundžiančių alergiją, o jos sukėlėjų specialistų teigimu karštuoju laikotarpiu yra begalė. Bene ilgiausiai alergiškus žmonės kankina šienligė, dėl kurios kankina sloga, čiaudulys, akių paraudimas, niežulys ir ašarojimas. Ja nuo pat pavasario iki rudens sukelia augalų žiedadulkės, medžių šienaujamų žolių, smilgų ar pikdžolių. Tačiau šienligės sukeliama reakcija žmogaus organizmui alergologų teigimu yra menkniekis palyginus su vabzdžių įgėlimu. Širšių bičių vapsvų įkandimo pasekmės gali būti labai baisios. Paprastai būna taip, įgėlė vieną kart, po kelių ten dienų ar savaičių įgėlė kitą kart, jau didesnė reakcija ir kai įgėlė keletą kartų per vasarą, tos reakcijos kai kam didėja. Iki paskui jau tinsta ne tik įgėlimo vieta, bet ir bėrimas kūne atsiranda, širdies, skrandžio, galvos skausmai. Ir vienas toks įgėlimas gali būti pražudingas, nes gali vystytis anafilaksinis šokas. Gydytoja alergologė Laimutė Daukšynė sako, jog vasarą alergiją gali sukelti ne tik augalų žiedadulkės ar vabzdžiai, bet ir saulės spinduliai sukeliantys dermatitą ir net šaltis. Pirmiausia, alergija šalčiui pasireiškia odos bėrimu, vadinamu dilgėline. Tačiau dažnai šaltis alergiškiems žmonėms gali kelti rimtą pavojų gyvybei. Iššokus maudytis į šaltą vandenį, ypač jeigu vėjotas oras, jeigu oro temperatūra nedidelė, žmonės, kurie turi tą reakciją šalčiai, gali taip pat ištikti šoką. Tuomet krenta staigiai kraujospūdis ir jau jeigu tino veidas, tino rankos pavasarį ar žiemą lietui lyjant esant vėjui, tai tikrai patariu nelysti vandenį, nesimaudyti. Jeigu kartais išsimaudžius, išlipus iš vandens staigiai atsiranda dilgelinė, tai tokį žmogų reiktų sušildyti, apkloti šiltai, duoti šiltos arbatos, išgerti paprastai tai praeina. Gydytoja patarė žmonėms pajutusiems alergijos simptomus įsitirti. Laimutės Daukšienės tikinimu, su medikų pagalba vartojant reikiamus medikamentus ir išmokus vengti alergijos sukėlėjų, šis negalavimas tampa įveikiamas. Studentų pažymėjimams nebebus taikomas pridėtinės vertės mokestis. Tai paaiškėjo po ketvirtus metus užsitęsusio teisinio ginčio tarp Lietuvos studentų atstovybių sąjungos ir valstybinės mokesčių inspekcijos. Tačiau panašu, kad išsprendus vieną bėdą atsiranda kita – piknaudžiavimas dokumentų lėšomis. Lietuvos studentų atstovybių sąjunga po ketverius metus trukusio teisinio ginčo su valstybinė mokesčių inspekcija pagaliau išgirdo jiems palankų atsakymą. Lietuvos studentų pažymėjimams nebebus taikomas pridėtinės vertės mokestis. Tačiau Lietuvos studentų atstovybių sąjungos netenkina pasirodė piknaudžiavimo Lietuvos studentų pažymėjimų lėšomis faktai. Todėl nutarta kreiptis į Švietimo ir mokslo ministeriją dėl saugiklių būtinų skaidriam Lietuvos studentų pažymėjimų procesų užtikrinti reglamentavimo. Kitu atveju šiemet planuojama atsisakyti paramos studentų atstovybėms lėšų ir platinti pažymėjimus už savikainą. Ateityje bus reikalaujama perduoti Lietuvos studentų pažymėjimų platinimą pajamomis nesuinteresuotai institucijai. Esą Lietuvos studento pažymėjimo platinimas negali atitraukti atstovybių nuo pagrindinės veiklos – atstovavimo studentams. O Lietuvos studentų pažymėjimo lėšos neturi tapti pasipelnimo ar išgyvenimo šaltiniu. Šiuo metu naujas pažymėjimas kainuoja 18 litų. Po 15 litų tenka mokėti kasmet, pratesiant šio dokumento laiką. Nepaisant ekonominio sunkmečio, gimstamumas visoje Šiaulių apskrityje bent jau kol kas nemažėja. Civilinės metrikacijos darbuotojų teigimu mažylius tėvai stengiasi pavadinti kuo retesniu nekasdien girdimų vardu. Tam nemenka įtaka daro populiarių serialų ar net realybės šou herojai. Visoje Šiaulių apskrityje šiemet populiariausi Emilijos, Gabrielės, Dominyko ir Nojaus vardai. Civilinės metrikacijos skyrių duomenimis sunkmetis gimstamumo kol kas neveikia. Šiaulių mieste ir rajone panašiai kaip ir praėjusiais metais šiemet įregistruota daugiau nei 700 naujagimių.
Pastebima, kad mažylių tėvai siekdami išskirtinumo savo atžaloms vis dažniau suteikia netradicinius lietuvių ausiai neįprastai skambančius vardus – Nikolė, Hailė, Haimė, Dinara, Rebeka, Derikas, Demas. Panašiais neįprastais vardais stebina ne tik Šiaulių, bet ir kitų rajonų gyventojai. Tuo tarpu senoviniai lietuviški registruojami retai. Praeitais metais mes analizę buvom padarę ir buvo Nojus, Lukas, Matas iš berniukų, Gabija, Emilija, Gabrielė iš mergaičių. Tai šiais metais vos po vieną jų atsikartoja. Kažkaip tai vėlgi turbūt serialai nulėmė. To tautiškumo iš prigimties jaunime turbūt mes patys mūsų kartą nesugebėjom išauklyti savo vaikų, kad jie duotų iš tikrųjų lietuviškus vardus. Jeigu taip man Birutė, Nijolė, šitokių Jonas, Petras, tokių vardų jau apskritai 2-3 metai nėra. Tėvai savo vaikams linkia suteikti ir po du vardus, jų kasmet daugėja. Dažniausiai ne vieną vardą parenka užsienyje gyvenantys arba gilia šeimos tradicijas puoselėjantys lietuvaičiai. Yra ten, kur santykiai gražus, čia gal mano būtų ir subjektyvi nuomonė, bet kažkaip tai, kai laiko turi, tokias analizės vis tiek padarai. Tai žinokite, tai ima mamos senelės vardus, Stela Marija, Stela, kaip čia Birutė, dar kažkoks tai yra buvęs. Nu yra va tokie duotai, jeigu geri santykiai gražus, kad išlaikyti užaugusi prisiminimą, tai vaikia yra du vardai, nors vadina vienu. Pasaulį išvydusiems aplinkinių rajonų vaikams itin dažnai parenkami Kamilės, Ugnės, Urtės, Kajaus, Mato, Nojaus vardai. Šiaulių mieste gimusiems mažyliams jau kone dešimtmetį vis suteikiami Gabijos, Gabrielės, Kristupo, Beno, Luko vardai. Lietuvos muziejininkai užmezga vis daugiau perspektyvių bendradarbiavimo ryšių. Šiaulių aušros muziejaus delegacija neseniai viešėjo Baltarusijoje. Viešnagės metu aplankyti Lietuvos didžiosios kunigaikštystės architektūros paveldo objektai ir parsivežtos net dvi svarbios sutartys tarp viso šalies muziejininkų ir dviejų konkrečių muziejų. Šiaulių aušros muziejaus iniciatyva visos šalies muziejininkai pradeda bendradarbiavimą su Baltarusijos kolegomis. Neseniai šiauliečiai į kaimyninę šalį vyko keliais tikslais – aplankyti Lietuvos didžiosios kunigaikštystės architektūrinio paveldo paminklus ir pasirašyti dviejų sutarčių. Viena jų Radvilų rezidencijoje pasirašyta tarp Baltarusijos Respublikinių muziejų tarybos ir Lietuvos muziejų asociacijos. Pastarosios pirmininkas bei Šiaulių aušros muziejaus direktorius Raimundas Balza sako, jog šis bendradarbiavimas abiem šalis bus neįkainojamas. Tai visų pirma, aišku, yra mūsų patirčių apsikeitimas muziejininkų, tiek tvarkant eksponatus, tiek restauruojant įvairius, sakykime taip, pilis, rūmus, rezidencinės patalpas. Aišku, be jokios abejonės mainai parodų, informacijos, sakykime, pasidalinimas ir sklaida, tuo labiau, kad tai apima ir, sakykime, galbūt bendrų katalogų perspektyvoje išleidimų ir visa kita. Tai va tas toks bendradarbiavimas tiek pačių muziejininkų, tiek per parodas, per informacijos apsikeitimą, per katalogų leidybą, manau, kad suartintų dabartinius mūsų muziejininkus dirbančius tiek Baltarusijoje, tiek Lietuvoje. Antroji vizito Baltarusijoje metu pasirašyta sutartis tarp Šiaulių aušros ir Gardino miesto muziejų. Raimundo Balzos pasakojimu mūsų miestai labai giminingi tiek architektūrinė paveldo prasme, tiek savo istoriją. Užmezgus bendradarbiavimą ryšiai, kaip tikimasi, dar labiau sutvirtės. Atsiras galimybė keistis informaciją parodomis, muziejininkų delegacijomis, archyvų medžiaga. Simboliška tai, kad sutartis pasirašyta istoriškai labai svarbioje pilyje, kurioje ir įsikūręs Baltarusių muziejus. Labai reikšmingos Lietuvos istorijai, tai yra tas garsusis nebilusis Seimas, sakykim taip, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir Lenkijos karalystės, kuris vyko tuo metu ten ir to Seimo rezultate Lietuva buvo kaip ir, reiškia, padalinta trečiąjį kartą Lietuvos didžiosios, reiškia, Lietuvos Lenkijos valstybė ir jie jau tapo Rusijos sudėtinė dalimi, tai ten vyko pakankamai daug istorinių įvykių. Tai tas muziejus yra įsikūręs tose pilyse ir be jokios abejonės mes užmezgime kontaktus su muziejininkais ir apsitarėme ir ko gero artimiausiam savaitėm pasirašysime bendradarbiavimo sutartį tarp Gardino muziejaus istorijos, archeologijos ir tarp Šiaulių aušros konkrečiai. Raimundas Balza sako, jog artimiausi Lietuvos muziejininkų planai pasirašyti bendradarbiavimo sutartį ir su Ukrainos muziejais. Tiek žinių šiandien, toliau laidoje Kriminalai ir orai. Gero vakaro ir iki rytojaus. Turi automobilį? Tai žinok, Šiaulių Altas dabar ir autoservisas. Visos paslaugos atidarymo proga per pus pigesnės. Šiaulių Alto autoservisas. Išbandyk ir įsitikink kokybę. Visa informacija internete www.šiaulialtas.lt. Pramonės gatvė 19D.
Šiaulių ir Panevėžio apskrityse siautėja kaimo parduotuvių vagys. Šiaulių, Pakruojo ir Pasvalio rajonuose per 2 paras apvogtos 8 parduotuvės. Neatmetama, kad visus nusikaltimus padarė tie patys asmenys. Šią naktį įsilaužta į Šiaulių rajono Naisių kaimo parduotuvę. Ryte į darbą atėjusi pardavėja rado išlaužtas duris ir apsaugines žaliuzes. Viduje pasigesta kasos aparato, kelių dėžių degtinės, cigarečių, iš loterijos terminalo buvo pavogti pinigai. Pirminiais skaičiavimais nuostoliai siekė apie 8000 litų. Spėjama, kad parduotuvėje darbavosi 3 asmenys. Gyventojai matė, kaip naktį iš parduotuvės kiemo dideliu greičiu išvažiavo pilkas automobilis. Pardavėjos teigimo apie 1 valandą nakties buvo suveikusi signalizacija. Moteris atbėgo prie parduotuvės, tačiau nei lauke, nei viduje nieko įtartina nepastebėjo. Šiaulių ir Panevėžio apskrityse per 2 paras įvykdytos net 8 panašios vagystės, daugiausia net 5 Pasvalio rajone. Nusikaltimo vieta skiria nedidelį atstumai, todėl neatmetama, kad visos vagystės tų pačių asmenų darbas. Pakruojo rajone visiškai girtas nepilnametis trenkėsi į elektros stulpą ir nuvažiavo. Apie apgadintą stulpą policijai pranešė elektrikai, įtarė, kad stulpą apgadino automobilis. Įtarimai pasitvirtino, netoli įvykio vietos esančioje sodyboje jis yra aptiktas su stulpo nuolaužomis. Volkswageną Passatą galimai vairavęs 17-metis buvo čia pat. Jis nesigynė mašiną be valstybinių numerių vairavęs labai apgirtęs. Jos nesuvaldė, trenkėsi į stulpą ir iš įvykio vietos sugebėjo pabėgti. Teisės vairuoti vaikinas neturi. Jo kraujyje rasta 4,39 promilės alkoholio. Jaunuolis policijai anksčiau jau buvo įkliuvęs girtas važiuojantis dviračiu. Šiaulių miesto apylinkės teismas paskelbė nuosprendį jaunuolį autobusų stovėjimo aikštelėje apiplėšusiam šiauliečiui. Už įvairius nusikaltimus seniau 3 kartus teistas 23 metų Aivaras Baranauskas pripažintas kaltu dėl plėšimo ir nuteistas 3 metams ir 3 mėnesiams nelaisvės, bausmę atliekant pataisos namuose. Nusikaltimą Baranauskas įvykdė 2008 metų spalį. Bylos duomenimis nepažįstama jaunuolį šiaulietį su sėbru užpuolė Tilžės gatvėje. Grasindami susidoroti, užpuolikai vaikiną įbaugino ir liepė atiduoti mobiliojo ryšio telefoną, ausines, cigarečių pakelį. Nukentėjusiajam padaryta 400 litų žala. Ištuštinę jaunuolio kišenės plėšikai paspruko, vėliau pareigūnams pavyko surasti tik 1 iš jų. Kito nusikaltelio tapatybė nenustatyta iki šiol. Kas mėnesį Lietuvoje dėl girtų vairuotojų žūsta 8 žmonės, o tai visa abiturientų klasė per vasarą. Neleis girto prie vairo. Valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai. Ateinančiomis dienomis orai šiek tiek atšils. Šią naktį termometrai rodys apie 8 laipsnių šilumos. Ketvirtadienį bus mažai debesuota, lietaus nenumatoma. Oras sušils iki 19 laipsnių. Pūs vidutinio stiprumo šiaurės šiaurės vakarų vėjas.